Labai malonu visus matyti Vilniaus senamiesčio teatro organizuotame tarptautinėme gatvės teatro festivalyje Mozaika 2019. Jūs dabar matėte pirmą spektaklį, kurį atvežė mum mergaitės iš Charkovo ir vadinasi labai įdomiai Doper, kaip ten, Doper, niekaip negaliu ištarti. Bet nesmė, esmė tame, kad tai yra būto, kas pas mus dar nelabai įprasta, tai yra apie jausmus, apie tai, kas svarbu visiems, apie nenusakomą ir vidinį pasaulį, kurį mes ne visą laiką galim išreikšti.